Lietuvos nacionalinio operos ir baleto teatro tinklalaidė Tekstūra. Labą dieną, gerbiami tinklalaidės Tekstūra gerbėjai. Labą dieną, Lietuvos nacionalinio operos ir baleto teatro mylėtojai, klausytojai, žiūrovai. Šiandien aš, Jurgita Skėtytė Norvaišienė, kalbėsiu su operos solistu Steponu Zoniu. Sveikas, Steponai. Sveiki. Tikrai pastaruoju metu su tavim padaryta masė interviu, esi dabar labai populiarus po jaunojo menininko premijos, kuria buvai apdovanotas Lietuvos Respublikos kultūros ministerijos ir suprantu, kad ta šlovė ima matyti slėgti pečius, tai kaip tie pečiai atlaiko šlovę? Pečiai kol kas viską atlaiko. Nepasakyčiau, kad ta kažkokia šlovė užpildė mano pečius, tiesiog sulaukiau galbūt papildomo dėmesio šiek tiek daugiau negu įprastai, bet viskas, kaip buvo, taip ir yra, dirbam toliau, stengiamės nesimaudyti tose šlovės spinduliuose ir tiesiog eiti įprastinė vaga. O sulaukiai daugiau pasveikinimų ar daugiau tokių pavydžių žvilgsnių iš kolegų? Tai kad šiais laikais, dabar labai keista apie tai šnekėti, bet šiais laikais nelabai tų žvilgsnių ir pamatysi, kai viskas yra paslėpta po kaukėmis, tai iš tikrųjų sveikinimų buvo daug. Tiek asmeninių, tiek visokiose įvairiose platformose, tai labai iš tikrųjų džiugu. Sveikinimų net sulaukiu iš tų žmonių, kur paprastai gal net ir nelabai bendrauju su jais, tai iš tikrųjų labai labai smagu. Kiekvienas vertinimas solistui, aišku, yra svarbus, ne kiek ne mažiau svarbus negu aplodismentai žiūrovų po spektaklio. Ar ilgiesi žiūrovų? Labai, labai, kaip ir jau ne vienam ko gero interviu minėjau, kad žiūrovas atlikėjų yra tas kaip veidrodis, vidurdinis atspindys. Tai labai iš tikrųjų ilgiuosi, aš manau, ne tik aš ilgiuosi, mes visi ilgimės, tai... O kaip tvarkaisi su ta kasdienybė? Nes kasdienybė ir rutina dabar solistai yra kitokia, ar ne? Nėra tų intensyvių repeticijų, vakarinių spektaklių, ryte vėl repeticijų. Mhm. Kokia yra dabartinė solisto Stepono Zonio dienos rutina? Tai ta rutina labai, labai jinai pasikoregavo, kai mūsų šeimoje atsirado dar vienas narys. Dukrytė, bet iš tikrųjų labai labai panašiai kaip ir prieš karantiną. Taip, teatre galbūt tiek darbo nėra, bet vis tiek atsikeli ryte, tarkim, papusryčiauji. Tada eini, mokaisi, nors ir teatras, kaip saka, nefunkcionuoja 100%, bet vis tiek tu tas partijas žiūrėkės numatytas suroši, vis tiek ruošiesi, tikiesi, kad kažkas vyks, įvyks. Kažkokie tai asmeniniai dabar jau online koncertai, vis tiek ruošiesi, tai iš principo viskas kaip ir buvo, tik tais viskas daugiau uždaryta. Tai. O kaip, kiek aš apie tuos pečius paklausiau, kaip su tais pečiais dabar labai populiaru yra turėti gražų ištreniruotą kūną, nes solistus dažnai žiūri ne tik tai į balsinę prasme, režisieriai labai dažnai atkreipia dėmesį į jų ištobulintą netgi kūną, figūrą, tai ar pavyksta rasti laiko kūno tobulinimui? Aš vėl atsiremsiu šitą karantiną, tai... Kai viskas dabar uždaryta, aišku, gali ten į lauką išeiti, į parkus, namuose kažką ten užsiminėti, bet aš labiau mėgstu vėl išeiti žmonės kažkur, tai ne, sporto salė, pavyzdžiui. Tai kažkaip sunkiau to laiko atrasti ir galbūt tos motyvacijos atrasti yra sunkiau, ne tik to laiko. Tai va, bet stengiamės, nes kaip ir sakau, Vat nutiks taip, vat atsidarys viskas, teatras atsidarys, reikės būt formai, reikės tilpti į kostiumą, o tu ten, per liemenį nelabai telpi. Tai kažkaip reikia vis tiek tą formą prilaikyti. Tai žodžiu, suprantu, kad nenutrūkstamai kažkoks vis tiek procesas vyksta tos pastangų. Ypač, kai sakau, atsirado mažas vaikas, tai tu nori, nenori sportuoji. Teisingai. O dabar, Steponai, paklausiu, O iš kur, kaip tu galvoji, pas tave tas talentas dainavimo? Yra šaknų kažkokių muzikantų, dainininkų šeimoje? Taip, jeigu žiūrėsime labai tokias tolimas šaknis, tai buvo
iš mano tėčio pusės buvo mano senelis, jis turėjo labai daug brolių, aš net nepasakysiu tikslaus skaičiaus, bet visi jie buvo, na, tokie, sakykime, kaimo muzikantai. Tai kas grojo, kas dainavo. Tai sakykime taip, tokių dalykų, kaip mano paties talentas, aš galbūt nelabai kaip, aš tikiu, kad toks yra, bet nesureikšminu tikrai to, aš manau, kad visgi darbas viską padarė, nes tikrai dirbau nuo pat, kai stojau konservatoriją, po to universitetas, dirbau labai labai stipriai, tai palaipsniui ir atsirado viskas. Ar dar vis save laikai jaunuoju dainininku, jaunuoju solistu? Taip. Taip, iš tikrųjų, nes, na, pavyzdžiui, kitiem balsams šiek tiek yra kitaip, nu, baritonui, tai, nežinau, aš save laikysiu jaunuoju ties kokie iki 35-40, tai manau tikrai. O kas padeda pačiam balso tobulinimui? Kokie pedagogai? Ar tu vaikštai pas pedagogus? Ar turi kažkokią specialią metodiką? Kas padeda atsirinkti partijas, pritaikyti, sakyti, va, Steponai, jums šitas tinka, jums šitas netinka? Tai iš tikrųjų, vat, kaip jūs paminėjot, kad, žodžiu, tas talentas iš kur. Na, man labai pasisekė, nes aš labai daug pedagogų pažįstu ir su labai daug žmonių dirbau ir labai visi žmonės geranoriškai man visada padeda. Taip, aš turiu, aišku, aš mokiausi pas Eduardą Kanevą, aš dabar stengiuosi irgi savo formą palaikyti pas teatro pedagogus, bet taip, be išimties, pedagogai reikalingi, geri pedagogai reikalingi, na, vis tiek jie išgirsta galbūt tai, ko nu, pavyzdžiui, tu dainuodamas, na, tau atrodo, oi, viskas gerai, bet tu tiesiog uždainuoji ir nu, tu nepastebi kažkokių tai smulkmenų. Tai va, ir pedagogai tiesiog tau padeda atkreipti tai, į tai dėmesį ir yra, aišku, įvairūs koučeriai, kurie taip pat galbūt atkreipia dėmesį į kitas detalės. Ir, na ir taip po žingsnelį tu tobulėjai, tai va, tas tobulėjimas taip ir vyksta. O kas padeda tobulėti vaidybiniai srity, nes kiekvienas spektaklis turi skirtingą režisierių, su skirtingais reikalavimais. Vieni kreipia dėmesį į judesį, kiti kreipia dėmesį į statiką, treti palieka sprendimo teisę spektaklio muzikos vadovui ir kreipia dėmesį tik į balsą. Su kokiais tu susidūrei per savo jauną karjerą režisieriais ir kurie tau paliko kažkokį gal didžiausią įspūdį? Su visais. Su visais teko susidurti ir su tokiais, ir su tokiais. Iš tikrųjų, galbūt aš būčiau toks atlikėjas, kuris mėgsta tą, vadinkime, statiką ir kai tau duoda labai konkrečius uždavinius. Na, pavyzdžiui, turėjom puikią patirtį su Robert Wilsonu, kur, na, improvizacijos ten tikrai nebuvo vietos improvizacijai. Tai man patinka ta statika, bet aš su malonumu dirbu ir su kitais režisieriais, kurie duoda ir improvizuoti, kurie dirba kaip choreografai, na, visgi labiau linkia į tą tokį sustatymą labai tikslų. Bet aš manau, tai ir tobulina atlikėja, nes jeigu tu dirbsi tiesiog vieną kryptimį, na, taip, tu būsi tobulas galbūt toj krypti, bet kitoj krypti tu būsi toks neišbaigtas produktas, tai vat, visos tos kryptis ir tobulina. O turi nusižiūrėjęs kokį režisierių, taip, su kuriuo galvoju, norėčiau padirbėti ateityje tikrai? Na, turėjau, bet dėja iškeliavo šitas režisierius, Dzefirelis, tai bet, na, tiesiog nežinau, man visi režisieriai yra kažko taip savaip įdomus, nes, na, yra tikrai tokių pavardžių, kurių aš niekados nežinojau, bet kai su jais susidūriau, na, labai buvau maloniai nustebintas ir tikrai su malonumu dirbau. O tada dar paklausiu apie ne režisierius, bet apie kompozitorius. Esi, kiekvienam užduodu, su kuo kalbu, klausimą labiau Mozartas ar Wagneris, kurios muzikos labiau šalininkas? Jeigu, sakykime, per viduriuką kažkur. Ne, nežinau, anksčiau gal Mozartas buvo labiau, Wagnerio nesupratau tiesiog. Dabar kažkaip su tais metais bėgant, šiaip link Wagnerio labiau eina viskas. Čia visai neseniai taip pradėjau savo tyliai galvoje svajoti apie Tannhäuserį, apie Wolframo vaidmenį, vat galvoju, būtų visai fainai.
Tai svajonės, jos pildosi kaip, vėlgi to pačiu darbu ir mokslo, ar ne? Taip, taip, taip. Na, aišku, kartais reikia kažkiek ir sėkmės ir laiko, tiesiog tokio pačio subrendimo. Tai... Kaip manai, esi iš tų, kurie laimės kūdikiai, sėkmė pagaunantis? Nežinau, jeigu žiūrėti vat, į pačią mano dainavimo pradžią, tai visiškai buvau laimės tas kūdikis. Na, jeigu dabar žiūrėti į dabartinę situaciją, tai toks, sakykime, viduriukas. Tarp. Yra aišku ir to sėkmės, aš nesakau, tikrai yra daug, bet vėlgi viskas atsiremia į darbą. Tai. O vidumi, jautiesi labiau iš tų tokių pozityvių dainininkų, kurie sako, viskas bus gerai, ar iš tų, kurie save kritikuoja? Antrasis variantas, jo, aš tikrai esu linkęs save kritikuoti ir labai, labai stipriai kritikuoti, kas galbūt, na, nėra visiškai, visiškai sveika. Bet aš tai suprantu ir viskas yra gerai. Taip sakant, aš manyčiau, galbūt reikia būti savo specialybės fanatiku, bet galbūt iš gerosios pusės, galbūt nereikia savęs labai taip spausti, na, bet tas spaudimas kažkaip, nu, vat, veda mane, nežinau. Vidinis spaudimas, ar ne? Vidinis jos spaudimas. Bet jeigu staiga vieną dieną atsitiktų taip, kad atsibundi ir nebegali dainuoti, kuom būtų Steponas Zonys tada? Neįsivaizduoju, iš tikrųjų. Neįsivaizduoju. Na, kas traukia? Kas yra jūsų hobiai, malonumai, užsiemimai? Na, bet mano vienas iš tokių hobių ir galbūt net, sakykime, maistrų, tai yra žvejyba, bet, na, aš manau, žvejybos tai tikrai galbūt neišgyventi. Nu, ta prasme, tam tikra prasme išgyvensi, bet kažkokios karjeros ten nepadarysi, tai va. O... Visai nesenai atradau tokį taip pat hobį, kuris man labai pradėjo patikti, tai yra programavimas. Tai galbūt bandyčiau persikvalifikuoti, nežinau. Nesis. Į IT specialistus? Na, kodėlgi ne. Patiktų sėdėti prie kompiuterio ir kurti programas? Taip, taip. Nežinau, tiesiog nedirbau tokio darbo, tai negaliu pasakyti, bet kodėlgi ne. O pedagoginė veikla? Pedagoginė veikla... Žinoma, bet su pedagoginė veikla, aš manyčiau vėlgi, na, jeigu prarašiu balsą dabar, na, tai gal nemanau, kad turėčiau pakankamai patirties dar dirbti. Na, šį pedagoginę veiklą aš labai žiūriu rimtai ir man pedagogas tikrai turi būti, na, visko matęs, turintis labai daug žinių ir patirties ir galbūt dar, sakyčiau, per anksti būtų. O turi tokių idealų, į kuriuos tu žiūri, kuriais sekei nuo pat savo karjeros, kaip solistas karjeros pradžios ir kurių įrašų tu mielai klausaisi? Vėlgi, čia kaip ir su režisieriais, taip ir su dainininkais. Aš esu labiau, kaip pasakyti, mėgėjęs tos senosios mokyklos, vadinamo old school'o, tai... Visi tie dainininkai, kuriais aš žaviuosi, tai, na, yra mirę jau. Tai labai gaila dėl to. Bet, sakykime, iš tų jaunesnių... Bet vėlgi, atsidūrėme tą pačią situaciją, kad vėl tas dainininkas taip pat yra miręs. Tai Dmitrij Chvorostovskij, kurio aš labai... Na, labai, labai aš jam žavėjausi ir daug jo koncertų ir spektaklių lankiau, kol jisai buvo gyvas. Tai buvo toks tikrai, aš manau, vienas iš mano tokių mėgimų, nes pas jį viskas buvo ir išvaizda, ir vaidyba, ir savęs pateikimas, ir vokalas, na viskas. O tada, jeigu ne apie idealus kalbant, bet apie idealus scenos prasme, kokios yra svajonės, kuriuose teatruose pasaulyje sudainuoti? O, čia labai toks platus klausimas. Tai... Aš manau, kaip ir visi, visose pagrindiniuose, tai nuo New Yorko iki Londono, Maskvos, nežinau, Vienos ir, na, visi žymiausi teatrai. O tavo manimu, Lietuvos nacionalinis operos ir baleto teatras, kurioje dalyje yra, tarp kurių teatrų galėtum kaip solistas jį pastatyti? Sunku labai čia pasakyti dabar. Tiesą pasakius, netiek jau daug aš tų teatrų esu aplankęs. Aplankęs tai daug, bet dainavęs galbūt nelabai daug. Tai sunku teikti.
Bet kokiu atveju nacionalinis teatras, tai man yra toksai viena iš manau gyvenimo stotelių tam tikrų, kurios, na, vėlgi sakau, labai sunku yra kažką pasakyti, bet manau tai yra viena iš stotelių, kuri mane šiuo metu augina ir aš manau labai puikiai užaugins ir paruoš, na, tolimesniems scenom. Tai. Vis tiek turi minčių, kad čia ne paskutinė stotelė, ne pirma ir ne paskutinė, aš kaip girdžiu, ar ne? Taip, bet turiu omeny, kad mano toks idealus galbūt karjeros planas būtų, tai vis tiek gyventi Lietuvoj, na, aš norėčiau gyventi Lietuvoj, bazuotis čia nacionaliniam teatre, o tiesiog savo mintis, šitos savo įgūdžius tiesiog tobulinti kažkur kitur. Papildomai. Papildomai nuvažiuoti kažkokį, reiškia, teatrą ir padirbėti. O sakyk, prašau, paminėjai pokalbio pradžioj apie dukrą. O norėtum, kad dukra būtų muzikantė ir dainininkė? Jo, šitas klausimas labai dažnai visur skamba. Nes tėvai turi didelę įtaką vaikams, tai čia tai, savaime suprantu. Tai kas be ko? Jeigu jinai bus, tai aš labai džiaugsiuos. Bet jeigu ne, tai visiškai, visiškai normalu. Aš tikrai nesistengsiu kažkaip versti ten eiti to muziko keliu. Jeigu rodys kažkokį tai susidomėjimą, talentą, tai aš tikrai nukreipsiu, bet tikrai jokios prievartos nebus. O jūsų žmona, Vladislava, taipogi yra diplomuota operos solistė. Sakyk, tai kaip dviem solistams po vienu stogu? Ai, labai gerai. Labai gerai, mes vienas kitą papildom. Ta prasme, kad taip, žmona tiesiog pasirinko kitokį kelią. Ir aš tai visiškai gerbiu ir netgi džiaugiuosi tam tikrą prasme. Tiesiog ir man labai gerai, nes ta prasme, yra dalykų, kur, kadangi mano žmona, tai man viską pasako, tai yra dalykų, kur tikrai, na, gal kartais tam tikros kritikos nelabai norisi girdėti ir netgi taip, na, sakykime, skaudu gal kartais net išgirsti tam tikrą kritiką, bet jinai yra būtina, kaip šaltas dušas. Tai labai gerai, aš labai džiaugiuosi, kad yra toks žmogus, kuris man tai gali pasakyti. Tai žmona yra tas laidininkas, kuris praleidžia tavo visas emocijas pro save? Taip, tikrai taip. Ir jinai drąsiai tau sako kritiką? Jinai, taip, šiaip iš principo taip, na, jinai labai yra toksai diplomatiškas žmogus, tai jinai stengiasi kuo gražiau, neįžeidžiant tai visą tai pasakyti. Tas, aš manau, šitą savybę jai apskritai gyvenime labai padeda visur. Tai va, tai mes taip vat, stengiamės kažkaip taip vienas kito neįžeidžiant taip ir pasikalbėti labai atvirai. Apie viską ir apie vokalą taip pat, kaip suprantu. Taip, ne? Ir apie ūkį ir bites. Ir apie ūkį ir bites. Jūs turite ūkį ir bites? Ne, bičių neturim, turim ūkį, bičių neturim. Taip, bet šnekamės apie viską. O ūkis, atsiprašau, tai čia ūkis turi omenyje gyvuliai, daržas? Prie namo, vištos, žuvis prūdė. Tai žodžiu, jeigu ką išgyventumėt. Taip, taip. Maisto atsargos būtų sukauptos. Būtų tikrai. Steponai, o teatras, dar grįžkime į teatrą, į mūsų operos ir baleto teatrą. Solistas yra tokia individualybė, ar ne? Vis tiek tai yra žmogus vienas, kuris į kolektyvą ateina tik tai tada, kai yra spektakliai, prie kurio derinasi. Kaip tu galvoji dabartinės sąvokos apie lyderystės ir komandas? Kas tau, tavo manimu, solistas yra kas? Labiau tas, kuris turėtų būti lyderis, ar labiau tas, kuris turėtų jungtis į komandą? Labai geras klausimas. Na, iš esmės ir taip, ir taip. Na, jeigu kalbant apie patį teatrą, apie trupę, tai vėlgi galbūt lyderis ir būtų mano nuomonė, tai dirigentas, režisierius. Taip. O solistas, tai vėlgi būtų toksai kaip, taip, tai būtų kaip komanda, nes, na, mes, na, įsivaizduokim, kad mes esam ten kokie 30 solistų trupiai, tai jeigu kiekvienas solistas norės būti lyderiu, gali kilti chaosas, kas dažniausiai ir būna.
bet kažkaip reikėtų, nežinau, išmokti vienas kito paklausyti ir tas lyderio savybės sujungti tarpusavį ir taip sulipdyti na komandą. Komandą, kuri turi daug lyderinių savybių. Tai. Nes choro artistai irgi yra solistai, ar ne, kažkuria prasme, bet jie jau visiška komanda būtų. Taip, tai mes irgi turėtume išmokti būti komanda, aš manau. Irgi turėtume būti išmokti. O kur galima būtų to išmokti? Iš ko reikėtų mokytis? Na, ten visokių, kaip sakant, tų komandos lipdymų, team buildingų, aišku, yra visokių įvairių, bet aš manau, kad reikėtų na, tiesiog... Galbūt nustoti, matuoti, kad va, čia aš solistas, čia va, aš turiu čia tiek tokių laimėjimų, čia sukviečiamas ten ir ten. Tiesiog išmokti įsiklausyti vienas į kitą, išmokti klausytis ir dirbti tarpusavyje, paliekant šituos ego už teatro durų. Ir tiesiog na, visų pirma, elgtis ir mąstyti kaip komandai, ne kaip kažkokiam tai individualiam pasaulinio pripažinimo pasiekusio solisto kažkokiam tai, ne, individualybei, o tiesiog, na, dirbti kaip komandai, visų pirma. O sunku išėjus už teatro sienų palikti vaidmenį arba ateinant į teatrą palikti ego už durų? Jo, būna įvairiai, būna tikrai, kad kartais labai sunku, na, priklausomai, aišku, koks tas vaidmuo ir koks tas spektaklis ir koks tas pasiruošimas vyksta. Čia man labai patiko Rolando Kazlo vienas interviu, kaip jisai sako, kaip jisai ruošia vaidmenis ir sako, jeigu manęs namuose šuo nebet pažįsta, tai reiškia, įsikūnijau labai gerai. Tai va, tai būna kartais, kad tikrai grįžti iš teatro ir vat... Na, tarsi elgiesi kaip tas personažas, vat atrodo ir mastai, ir kažkoks toks, ir tarsi pasikeitęs, net būna žmona sako, kas tau yra šiandien, sako. Tai vat būna, kad užsižaidi, užsivaidini ir vat parsineši tą namo. Aš aišku stengiuosi to nedaryti, nes na vis tiek darbas yra darbas, šeima yra šeima, bet būna tikrai. O kaip pavyksta tą ego už durų palikti ir ateiti į teatrą kaip į komandą? Jo, o ego, tai vėlgi, aš nesakau, kad tai yra lengvas dalykas. Tai yra, nu įsivaizduokit, nu, tai jeigu solistas tikrai yra sulaukęs ten pasaulinio pripažinimo, na, jis yra įpratęs, kad visur jį, ne, ten pasitinka, palydi, visi labai gerbia ten su visais jo norais, sutinka viską. Tai, o jam sako, o dabar, žinai, tu būsi komandoje taip, kad tu čia miškelį ramiau, jo? Tai, nu, labai sunku iš tikrųjų tas yra, ir, bet, na, tiesiog stengiasi save kažkaip įstatyti į tuos bendrus komandos rėmus, na, pagalvoti, kad ne tik tavo asmeninis kažkoks tai rezultatas čia yra svarbus, bet apskritai bendras komandos rezultatas, na, ir tai suvokdamas tu kažkaip prisiderini. Mes Stepono Zonį teatre žinom kaip labai darbštų, labai disciplinuota, labai tvarkinga solista. Dabar irgi va girdžiu, kad svarbus įsijautimas į vaidmenį, svarbus yra komandinė, svarbi dvasia. Toks labai teisingas, pozityvus žmogus. Yra kažkokių tokių blogų Stepono savybių? Oi, yra. Aš gal neparodau tiesiog. Ne, tai ta prasme kaip ir visiems. Tai mes žmonės ir esam žmonės, tai esam... Ir nervuoti, ir pikti, ir paburbėti mėgstam, ir visa tai vyksta, bet kažkaip stengiasi galbūt to neparodyti per aštriai kažkaip. Visgi, na, kaip sakau, tą ego palikti už durų ir neleisti tam ego paimti viršaus ir kažkaip nepradėti ten tai, kad tau kažkas neišeina, ar ten kolegų ten nervuoti, ar menkinti, ar kažkaip trukdyti dar kitaip komandos. Na, tiesiog stengiasi būti pozityvus ir dirbti savo darbą. Tai čia reikalingas dar ir darbas su savim, nuolatinis? Na, vieniem gal daugiau, kitiem mažiau, na, taip, iš esmės tai taip. O tai kur atsipalaiduoji tada? Nu va, tai va grįžtam vėl prie tų hobių, tai
kaip sakau, aišku, kai sezonas leidžia, tai aš labai mėgstu atsipalaiduoti, kaip sakau, žvejyboje, man tai toks tikrai atsipalaidavimas 100%. Prie to pačio kompiuterio, nes vėlgi teatras, ane, judesys, dainavimas, tai yra, na, tokia, nu, fizinis aktyvumas, tai yra fizinė veikla. Ir tas, kaip sako, sėdėjimas prie kompo, nu, jis tam tikrą prasme, tu atsijungi nuo viso šito, tai šiek tiek padeda. Vėlgi sportas, kai sąlygos tam leidžia, tai labai. Aš netgi tarp repeticijų dažniausiai einu sportuoti, nors kiti gal sakytų, oi, tai tu pavargsi, kaip tu čia repeticijai, kaip tu čia dainuosi, kaip čia ką. Bet tai padeda. Tai padeda tiesiog tas visas emocijas neigiamas iškrauti iš savęs. O tas intelektualus atsipalaidavimas, muzika, knygos, filmai, tai, kiek tai užima tavo gyvenimą dalį? Knygos kažkaip nelabai aš skaitydavau tų knygų, bet paskutiniu metu kažkaip pradėjau vėl skaityti, bet vėlgi, jeigu yra tam laiko. Muzika, dažniausiai aš per dieną tos muzikos prisiklausau tiek, kad jau kažkaip vakare norisi vis tiek tos ramybės, tai muzika biškelė tai būna į šoną. Na, nebent vėl ruošiesi kitai dienai, ruošiesi vaidmeniui, tai klausai kažkokius įrašus, tai nori. Bet tai vėlgi, tai nėra atsipalaidavimas, tai yra darbas. Analizavimas, ne, ieškojimas. Va, tai aš kažkaip prie to aktyvaus poliso tokio visgi. Aktyvesnio, na, jeigu kompiuteris, tai gal ne toks aktyvus polisis, bet... Bet labiau mankšta, mankšta smegenims irgi jojo. Na taip, nu sakykim toks, aktyvus pasyvus. Aktyvus pasyvus polisis. Tai, Steponai, ko tu norėtum palinkėti tiems, kurie eina į solisto kelią, kurie nori būti solistais? Ką tu norėtum pasakyti tiem žmonėm, kurie yra jauni, kurie svarsto, man rinktis šitą kelią, mes nesirinkti šito kelio, ar man tikrai geriau kažkur pasiukti va į IT specialisto profesiją. Ką tu norėtum pasakyti jauniem žmonėm, kurie negali apsispręsti šiandien, kuom galėtų būti? Norėčiau pacituoti amžinatilsį Virgilijų Noreiką. Atsimenu, jis teko man su jo irgi šnekėti tą temą, tai, na, kaip jisai pasakė, jeigu gali nedainuoti, tai geriau nedainuok. Tai aš savęs kažkurio metu irgi to klausimo paklausiau. Aš supratau, kad negaliu. Tai vat ir jauniems būtų palinkėjimas toks, tai jeigu galit nedainuot, tai nedainuokit geriau, bet jeigu negalit, tai tada dirbkit kiek leidžia jėgos. Nes iš tikrųjų, nu, yra puikių pavyzdžių, yra puikių solistų su talentais begaliniais, bet kartais, kodėl jie vat neiškyla ar kažkur, kaip sakom, neprasimuša, tai aš manau, kad taip, kažkiek yra ir sėkmės faktorius, bet labai daug kas lemia, labai daug lemia darbas. Tai mano pagrindinis ir palinkėjimas toks ir būtų, kad dirbti, nuolankiai dirbti, ne tiesiog egoistiškai dirbti, bet nuolankiai dirbti ir rezultatai ateis. Tai ačiū, Steponai, nes tavo rezultatus mes matome, tavo darbo rezultatus, ir tikimės, kad jie tik tai dar augs, tobulės ir visų kitų vaidmenų, didžiųjų teatrų ir apdovanojimų prasme tu tik kilsi, nes dar tikrai esi jaunas solistas, jaunas dainininkas ir viskas dar yra prieš akis ir to labai norėčiau palinkėti. Ačiū. Ačiū už pokalbį. Lietuvos nacionalinio operos ir baleto teatro tinklalaidė Tekstūra.